Rėmėjas Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt. Trečiadienio gruodžio 16 dienos Jurbarko žiniose matysite premjerės Ingridos Šimonytės kreipimasis į Lietuvos žmonės. Šiandien įsigaliojo nauji suvaržymai ir draudimai įvesti siekiant suvaldyti COVID-19 pandemiją. Norintys gauti darbo paieškos išmoką, turi suskupti. Laiko liko tik 2 savaitės. Nors didelių šalčių dar nebuvo, pirmojo ledo stiprumo bandymai jau pareikalavo aukų. Mielieji, šventų kalėdų šiemet laukiame labiau nei bet kada. Pasilgome bendrystės, šurmulio ir paprasčiausiai apkabinti artimą. Pasilgome normalaus gyvenimo, tokio koks buvo prieš metus. Tačiau prieš ankstesnes kalėdas buvę įprasti dalykai dabartinėmis aplinkybėmis padėtų plisti virusui ir reikštų prarastas gyvybės. Ligoninės perpildytos, medikai pervargę. Kasdien, kas valandą prarandame po 1 ar 2 Lietuvos žmonės, kurie sirgo virusu. Kasdien prarandame ir tuos, kurie dar galėjo gyventi, bet dėl sudėtingos situacijos ligoninėse laiku negavo reikalingo gydymo. Tai ne vien tik skaičiai. Tai žmonės, tėvai, seneliai, broliai ir seserys, draugai. Todėl prašau visų, sustokime ir likime namuose. Padėkime medikams gelbėti gyvybės, o kartu ir patys jas gelbėkime, nesudarydami sąlygų virusui plisti. Pandemiją galime įveikti tik susitelkę, tik kartu, atidėdami tai, ką galime atidėti, bendraudami nuotoliniu būdu, dėvėdami kaukes, dezinfekuodami rankas, laikydamiesi atstumo. Šiuo metu nėra lengvų sprendimų, jie paliečia visus. Tačiau tik visi kartu, susitelkę, šį sunkų laikotarpį įveiksime greičiau. Tuomet vyriausybė galės anksčiau palengvinti suvaržymus ir tai padarys su malonumu. O dabar dėkoju visiems, kurie įvertina viruso grėsmę ir laikosi nurodymų. Dėkoju medikams ir mokytojams. Dėkoju turėjusiems laikinai sustabdyti mylimą darbą ar verslą. Kiekvienam. Dėkoju visiems savanoriams ir socialiniams darbuotojams, kurie pasirūpins vienišais žmonėmis. Dėkoju tėvams, senjorams, dėkoju vaikams už supratimą, kantrybę ir pasiaukojimą. Skiepai nuo viruso jau sukurti. Jau greitai jie bus prieinami tiems, kam labiausiai reikia, o vėliau ir visiems kitiems. Liko svarbiausias mūšis. Nebejoju, kad tik susitelkę jį laimėsime. Stiprybės mums visiems. Ačiū. Sekmadienį, gruodžio 13 dieną, vyriausybė priėmė nutarimą dėl naujų COVID-19 pandemijos valdymo priemonių, kurios įsigaliojo nuo šios dienos vidurnakčio ir tęsis iki 2021 metų sausio 31 dienos. Pasak rajono mero Skirmanto Mockevičiaus, jau nuo šiandien pradėjo galioti judėjimo šalies viduje, parduotuvių ir paslaugas teikiančių įstaigų darbo, bendravimo tarp asmenų, ribojimai bei pokyčiai susiję su švietimu. Pirmiausia, tai aišku, turime vykdyti tuos vyriausybės sprendimus, vyriausybės nutarimo reikalavimus ir kitus reikalavimus, kurie reguliuoja judėjimą, nes turbūt pagrindinis dalykas, tai yra, turi viską sustoti tam, kad nusloptų ligos plitimas, nes kol kas liga plinta ir šios dienos Respublikos duomenys vėl rekordas, todėl tai yra judėjimų ribojimas, kontaktų ribojimas, kaip ir anksčiau kaukų nešiojimas, dezinfekcija, nevykimas iš namų be reikalo, nevykimas į kitas savivaldybės, ugdymas nuotoliniu būdu, išskyrus prieš mokyklinį ir iki mokyklinį, tai prieš mokyklinis ir iki mokyklinis, arba kitaip tariant, darželį dirba, išskyrus Jurbarko Nykštuką, kuri nuo vakar iki 28 dienos teko perkelti ugdymą nuotoliniu būdu, o kiti darželiai dirba, bet yra prašymas tėvelių, jeigu galite, vaikų neveskite, nes na, akivaizdu, kad ligos plitimas yra greitesnis, kada yra didesnės grupės, kada mažesnis
mažesnės apsaugos priemonės, o darželiuose vaikučiams nereikia dėvėti kaukų, todėl tikimybė nemažai yra, kad iš ten liga arba per vaikučius liga gali plisti. Na ir aišku, nelankymas, kaip ir anksčiau buvo, ligonių negalima lankyti ir svarbiausia per šventes, tai na, tiek vakar premjerai kreipėsi, tiek visi vadovai, tik mes kreipėmės, kad šventiniu laiku, nes turėsime praktiškai du šventinius savaitgalis ir dar šitas savaitgalis, kada prasidės priemonės ir blokavimai ir kelių ir visa kita, tai nevažiuoti pas tėvus, nevažiuoti pas kitas šeimas ir tuose gyventi burbuluose, tik savo šeimoje, tam, kad jeigu yra liga, kad jinai nusloptų, kad tie, kurie jau serga, persirgtų, tam, kad mūsų gydymo sistema būtų atspari, išlaikytų tas perkrovas, kurios dabar yra ant ribos. Be bejonės bendravote su policijos komisariato vadovu. Kaip atrodys ta kontrolė išvykstančių ir atvykstančių į rajoną? Na, policijos pareigūnai jau šiandieną, kiek žinau, kad tik kalbėjau, jau kontroliuoja kelyje, tiesiog stabdys, klaus, kur važiuoja, kodėl važiuoja, nes, kaip žinome, aiškiai pasakyti, kad reikia turėti dokumentą, jeigu vykstama į kitą savivaldybę įrodantį dokumentą, kodėl ten vykstama. O nuo penktadienio pirmos valandos, tai yra šį savaitgalį, taip pat nuo 23 dienos visą tą šventinį savaitgalį ir nuo 31 dienos visas tris dienas jau stovės stacionarūs patikrinimo postai įvažiuojant į miesto prieigose ir tikrai kontroliuos, ko važiuojama, taip pat kontroliuos ir kameromis, kurios taip pat stovė tiek mieste, tiek visų išvažiavimų arba įvažiavimų į miestą. Tai vėliau pasirinktinai pasižiūrės pagal kamerų vaizdą, kas važiavo, ko važiavo ir tikrai, jeigu tai bus pažeidimas, taikys sankcijas atitinkamas. Ar aš teisingai supratau, kad bus ribojamas įvažiavimas į miestą? Ar, sakykime, Smalininkų gyventojas tomis dienomis galės atvažiuoti į Jurbarką, Veliuonos gyventojas, na, kad ir artimų vertimų gyventojas, kokia čia situacija? Na, vyriausybės nutarime aiškiai pasakyta, kad ribojamas susiekimas arba judėjimas tarp savivaldybių, bet šitie patikros punktai prie miesto, tai bus tiesiog tikrinama, dėl ko važiuojama ir tam, kad patikrinti judėjimą viduje savivaldybės viduje, o savo ruoštų prie išvažiavimo iš savivaldybės, tai taip, bet važiuoti galima, tik tai tie, kad kaip aiškiai pasakyta, kad be svarbios priežasties nereikėtų iš viso iš namų išeiti, tai tiesiog turi būti svarbi priežastis. Aišku, jeigu reikia nusipirkti maisto, jeigu reikia nuvežti maistą savo sergančiam arba vyresniam asmeniui, tai tikrai tai yra svarbi priežastis, tačiau nereikia tuo piknaudžiauti, nereikia apgavinėti ir kaip vakar susitikimo metu su vidaus reikalų ministrė, kuri porą valandų mes kalbėjomės, su policijos atstovais departamento, kas norės apgauti, apgaus, bet turbūt mes apeliuojam į didžią dalį žmonių, ne į tuos, kurie nori apgauti, kad tikrai nebejojame, kad žmonės yra supratingi, kad jie supras, nes kito kelio neturim. Visa Europa susidarė, Vokietija taip pat nuo vakar dienos susidarė tokios galingos šalys su galinga ekonomika, o mes turime susitelkti visi, kad, na, kad nebūtų to, taigi sakau, viduj judėjimas galimas, bet tik tai dėl priežasčių. Lietuvoje, kaip jūs minėjote pokalbio pradžioje, vėl paskelbti na, rekordiniai skaičiai, kaip Jurbarko rajonas, kaip iš po na, paskutinį parą, kaip atrodome? Na, šiandieną mes turime šio ryto duomenimis 345 sergančius. Tai tas skaičius, ar didelis ar mažas, manau, kad didelis. Ir taip pat turime 10 mirusių nuo COVID-o tiesiogai ir 15 dėl kitų priežasčių. Tai tikrai daug mirčių, skaičiai didelis sergančių daug, yra sunkiai sergančių, nes beveik 50 ligonių guli mūsų Jurbarko ligoniai, tiesa, dalis jų yra iš kitų rajonų, bet taip pat yra kiekvienas žmogus yra svarbus, beveik turbūt pilnai visi keturi deguonies aparatai, kurie yra reanimacijų ir keturios lovos yra užimtos, tai aiškiai tikrai yra sunkių ligonių. Iš tų gulinčių 35 yra su plaučių papildoma deguonim tiekiama. Tai rodo, kad tikrai būklė yra nelengva, ilgai trunka gydymas ir
tikrai ligoninė Jurbarko patiria didžiulės perkrovas, didžiulį stresą, didžiulį įtampą ir didžiulį riziką. Tai, na, tie susirgimai mūsų, mes esame Lietuvos mastu 42 vietoje iš 60 savivaldybių, bet, na, labai tikiuosi, kad bendros priemonės mus, na, sumažins tą skaičių, nes šiandieną, šių rytų duomenimis, iš vakar 44 patikrintų mobiliam punkte, 13 yra teigimų ir visi yra iš Jurbarko miesto. Tai nemažėja kol kas tie skaičiai ir vien todėl, ir todėl reikia priemonių papildomų, kurios mažintų šitos susirgimus. Šimtams tūkstančių klientų nuo vasaros darbo paieškos išmokas išmokėjusi užimtumo tarnyba primena, jog gruodis yra paskutinis mėnuo, kai dar galima dėl jų kreiptis. Kaip numatyta užimtumo įstatyme, darbo paieškos išmoka yra mokama iki 6 mėnesių, bet neilgiau kaip iki šių metų gruodžio 31 dienos. Jas dar pretenduojantiems žmonėms liko vos porą savaičių. Pateikti prašymą dėl paramos skyrimo. Darbo paieškos išmoka skiriama nuo prašymo pateikimo užimtumo tarnybai dienos, todėl turintys teisę ją gauti, neturėtų laukti paskutinės šio mėnesio dienos. Pateikusiai prašymus paskutinę gruodžio dieną, savo sąskaitose gali sulaukti vos keliasdešimties centų, primena užimtumo tarnybos specialistai. Šią paramą gali gauti asmenys, kurie atitinka bedarbio statusui keliamus kriterijus, tai yra nedirba, nesimoko pagal bendrojo ugdymo programą, bei nedalyvauja aktyvios darbo rinkos politikos priemonėse. Darbo paieškų išmoka siekia 42 arba 200 eurų už visą mėnesį, priklausomai nuo to, ar asmuo negauna darbo socialinio draudimo išmokos. Užimtumo tarnyba šią išmoką moka kas mėnesį, skaičiuojamas terminas už praėjusį kalendorinį mėnesį. Kitaip tariant, už lapkritį pinigai gavėjų sąskaitas pasieks iki gruodžio 31 dienos, o už gruodį atitinkamai iki sausio pabaigos. Dėl darbo paieškos išmokos į užimtumo tarnybą nuo birželio 12 iki gruodžio 9 dienos kreipėsi 329 020 asmenų. 42 eurų suma paskirta 116 122 klientams, o 200 eurų suma 195 817. Iš viso per pusę metų išmokėta 109 milijonai eurų. Darbo paieškos išmoka yra bendro priemonių paketo, skirto sušvelninti COVID-19 pandemijos ir karantino neigiamas pasekmes dalis. Konkrečiai šią išmoką užtikrinamos bent minimalios pajamos tiem, kurie prarado darbą, o naujo greitai nepavyksta susirasti. Priminsime, jog dėl šios išmokos kreiptis galima į užimtumo tarnybą, jeigu atitinkate sąlygas. Dėl pačios išmokos skyrimo reikia kreiptis į užimtumo tarnybą pateikiant užpildytą nustatytos formos prašymą. Jeigu nesate registruotas užimtumo tarnyboje, prašymą galite teikti registruojantis elektroniniu būdu, naudojantis užimtumo tarnybos interneto svetainėje prieinama elektroninė paslauga, registracija užimtumo tarnyboje, jei elektroninė paslauga neprieinama, registruojantis klientų aptarnavimo departamento klientų aptarnavimo skyriuje. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas prie vidaus reikalų ministerijos informuoja, kad per praėjusias 3 paras šalies ugniagesiai gelbėtojai vyko gesinti 127 gaisrų bei atliko 68 kitus gelbėjimo darbus. Gaisrų metu vienas žmogus žuvo, 3 buvo traumuoti. Ir nors žiema dar tik prasidėjo, o oro temperatūra vos porą dienų buvo žemiau nulio, ugniagesiams gelbėtojams jau tenka gelbėti ir pirmuosius ledo mėgėjus. Praėjusios savaitės penktadienį buvo ištraukti net 3 skenduoliai, po vieną Skuodo, Klaipėdos bei Ukmergės rajonuose. Itin skaudi nelaimė sekmadienį įvyko Telšių rajone, Kalnienų kaime,
kur ant tvenkinio ledo maždaug 20 metrų nuo kranto atstumu su keturračiu važinėjosi du vyrai ir įlūžo. Vieną iš jų ištraukti pavyko gyventojams, kitą ištraukė ugniagesiai gelbėtojai, tačiau medikai konstatavo vyro mirtį. Nors visi šie įvykiai vyko ne mūsų rajone, Jurbarko rajono priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininkas Tomas Tatkus pasakoja, jog pirmasis šių metų iškvietimas dėl asmens įlūžusio į ledą jau buvo gautas ir mūsų rajone. Mes kaip tik gruodžio 12 dieną, mes jau gavome pirmą pranešimą, kad galimai klausučiuose tvenkinyje įlūžęs yra žmogus. Na ir mūsų pajėgos išvykusios į įvykį, pakeliui laimė pavyko išgelbėti praeiviams žmogų ir jos buvo atšauktos. Bet į ką norėčiau atkreipti dėmesį, tai būtent į tai, kad žmonės ir savo vaikučius visus, kad prisižiūrėti, kad saugumo reikalavimų laikytis, kadangi tokia situacija yra, kad visi mes esame įsilgę tų žiemos pramogų ir tas ledas yra ypatingai visus traukia. Tai jokais būdais nelipti ant to ledo, dar kol tas šaltukas toksai yra žemas ir jau jeigu tas noras atsiras, kai tas atsiras storesnis ledas, būtinai saugia žmonės pirmiausiai patikrinti. Eiti priešai save, ten turint kažkokią tai rankoje pagalį kažką tai, kad pamušti tą ledą ir jisai tikrai yra tvirtas. Kitas dalykas yra, jeigu jau žmogus eina ant ledo, tai vengti eiti prie nendrių kažkokių tai kelmų apšalusių šalia, kadangi prie jų dažniausiai būna pas ploniausias ir pavojingiausias ledas. Na, o jeigu žiūrint į spalvą, tai ledas, jeigu jisai yra žalsvos, melsvos spalvos, tada jau pakankamai turėtų būti storo pagrindo ir tokiu jau ledu kaip ir būtų saugiau vaikščioti. Na, jeigu žmogus nuėjęs ant ledo įkrenta į lūštą, tai įsikibus kiek įmanoma rankomis laikytis už kraštų ir stengtis nusiraminti ir palengva bandyti šaukti pagalbą ir pačiam kapanotis iš tos eketės. Jeigu jau pavyksta iš šiosios įsikapanoti iš to vandens šalto, tai grįžti atgal į krantą, būtent tuo taku, kuriuo tu atėjai, kadangi tai yra patikrinta vieta ir ten ledas buvo saugus. Tai bet kokiu atveju prašau visų, kiek įmanoma, stengitės laikyti saugumo reikalavimų, saugit save, savo artimuosius. Paskutiniai du įvykiai, na, prieš keletą dienų čia per žinias, labai per visą respubliką nuskambėja, tai ir su keturračiu augusių vyrų pasivažinėjimas pasibaigė tragedija, tiek tą pačią dieną rastas automobilis įlėkęs į tvenkinį, tai nalyg to atsargumo priemonių reikėtų jo turbūt mokinti ne tik vaikus, bet ir suaugusius. Ir jo labiau ant ledo juk važinėti transporto priemonėmis yra draudžiama. Taip, tikrai nepatartina jokam transporto priemonėm važiuoti ant ledo. Na, bet žmonės tokiais savo veiksmais parodo savo neatsakingumą ir savo gyvybės visiškai nevertinimą. Iš tikrųjų, tikrai raginčiau žmonės būti labiau dėmesingais ir laikytis tų visų savo saugumo reikalavimų, saugoti savo gyvybę. Ir taip pakankamai turim visokiausių iššūkių dabartinį pandemiją ir dar žmonės nesisaugo lipdama ant ledo. Tai žmonės, būkit atsakingi. Kiti gelbėjimo darbai, kaip gaisringumas? Šiai dienai gaisringumas nepasiekėme, esame dar praeitų metų lygių ir aš labai tikiuosi, kad nepasieksime. Šiai dienai yra 82 gaisrai kilę mūsų rajone, pernai metais tuo metu buvo virš 100 jau atvejų. Na ir norėčiau pasidžiaugti tai, kad žmonės atkreipia mūsų pastabas, dėmesį į mūsų pastabas, ir dabar va turėjome visai neseniai prieš keletą dienų įvykį, kada mes rudinyje buvom nuvažiavę į Venslovišką kaimą gesinti gaisro name, ir ten buvo dūmų detektorius, tačiau jo buvo nusėdęs elementas, ir jisai netliko savo funkcijos. Tai gyventojas to namo paklausė mūsų darbuotojų patarimo, ir pats įsigijo elementą ir jį įsidėjo. Na ir prašau, tas elementas pakeistas jam išgelbėjo gyvybę, nes kadangi prieš keletą dienų vėl jo būstė dėl krosnių ir įrengimų taisyklių pažeidimo vėl kilo gaisras. Ir žmogus, jeigu būtų neišgirdęs dūmų detektoriaus signalų skleidžiamo, jisai būtų nepabudęs iš miego.
Naujausiame šviesos numeryje išleistame vakar skaitykite štai tokias temas. Koronavirusą tramdys griežtesniais reikalavimais. Tai pavadinta publikacija pasakoja apie tai, jog pradėjusi dirbti naujoji Lietuvos Respublikos vyriausybė ėmėsi svarbiausio darbo – numatyti priemonės COVID-19 pandemijai suvaldyti. Sekmadienį susirinkus į posėdį vyriausybė dar labiau sugriežtino karantino sąlygas. Kaip? Skaitykite šiame straipsnyje. Kita tema – apie tai, jog merginos šeima skundžia nuosprendį. Jurbarkiečio rytų kovos menų turnyro prizininko Manto Icikevičios prievartautos ir itin žiauriai sumuštos nepilnametį šeima apsisprendė kovoti iki galo. Nuosprendį, leidusi jam išvengti realaus laisvės atėmimo, skundžia aukščiausiam teismui. Plačiau apie tai taip pat šiame numeryje. Kartu su šiuo šviesos numeriu skaitytojai ras ir priedą verslo takas. O čia visa eilė rašinių apie Jurbarko krašto verslininkus. Ristinos mezginiai ir šildo ir puošia. Tai pavadinta publikacija pasakoja apie prieš dešimtmetį žemaitę Kristiną tapusią žemaitienę, bei atvykusią į Jurbarką ir čia sukūrusią labai jaukų verslą. Penktame daugiabučio aukšte gimsta itin kokybiški megzti rūbai ir aksesuarai, pasklindantys po visą pasaulį. Pažintis su Kristina trečiajame laikraščio puslapyje. Ketvirtajame puslapyje informacija apie tai, jog didinti minimalaus mėnesinio atlygio siūloma neskubėti. Vyriausybė spalį nutarė minimalų mėnesinį atlyginimą nuo kitų metų padidinti iki 642 eurų, tačiau paliko galimybę gruodį šį sprendimą persvarstyti. Ką apie tai mano Lietuvos smulkiųjų verslininkų ir prekybininkų asociacijos pirmininkė Zita Sorokienė, sužinosite iš šio straipsnio. Versdami tolimesnius puslapius rasite dar vieną įdomų pasakojimą apie dailės mokytojos kuriamus desertus, kurie skanūs, skoningi ir meniški. Na, o paskutiniuose laikraščio puslapiuose jūsų dar laukia visa eilė skelbimų bei priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos informacija apie įlūžusį žveją, kurį išgelbėjo praeiviai. Internetas gali būti laisvas, bet ar stabilus? Su Baltikum šviesų ladiniu internetu atlaikysite visus zoomus, videokonferencijas, darbus ir mokslus iš namų. Visiems iššūkiams tik 5,97 € per mėnesį. Baltikum internetas už mažą kainą tiek, kiek reikia. Baltikum.lt. Aš labai myliu žmonės. Aš atsinešiau gal ir tą pagarbą kaimo žmogui. Patikėkit, jie turėjo gyvenimišką išmintį, pagristą darbu, garbe, sąžinė. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Visada išklausysime. Mūsų nemokamas numeris 8-800-820. Lengvas ir solidus atlygis. Jokių rūpesčių. Nemokamos kelionės į užsienį. Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybo žmonėmis auka. Džonas Lenonas, Steve'as Jobsas, Marilyn Monroe, Nelsonas Mandela. Visi jie buvo įvaikinti. Dėl jų pasaulis tapo gražesnis. Priimkime vaikus į savo šeimas. Vaikų namus palikime praeityje.